visi vėluojantis, labai norintis atvyko, tai labas vakaras, ganėtinai gausiai susirinkę aktyvūs pilietinės visuomenės dalyviai. Aš esu Renata, aš esu Jungtinės Lietuvių bendruomenės pirmininkė, bet įžangai aš norėčiau jums perskaityti laišką, kurį gavau iš Lietuvos Respublikos vyriausiosios rinkimų komisijos. Balsavimas internetu tarp pilietinio aktyvumo, skatinimo ir grėsmės demokratijai diskusijos dalyviai. Gerbiami diskusijos rengėjai ir dalyviai, pirmiausiai norėčiau pasidžiaugti tuo, kad man teko didelė garbė pasveikinti jūs čia susirinkusius. Noriu padėkoti visiems besidomintiems šiuo ganėtinai sudėtingu, tačiau aktualių klausimų. Pastaruoju metu informacinių ryšių technologijų naudojimo kryptis Lietuvoje sparčiai didėja. Statistikos departamento prie Lietuvos Respublikos vyriausybės duomenimis internetu 2009 metais naudojasi 58% visų 16–74 metų asmenų. Didelė dalis Lietuvos gyventojų, 42%, internetu naudojasi kasdien. Tik 0,3% Lietuvos gyventojų internetu naudojasi rečiau negu kartą per mėnesį. Duomenys rodo, kad interneto naudotojų yra gana daug ir jų sparčiai gausėja, todėl balsuoti internetu galėtų dauguma Lietuvos piliečių. Kadangi jaunimas natūraliai linkęs į naujoves, galima tikėtis, kad balsavimas internetu paskatins jį aktyviau reikšti savo valią rinkimuose ir referendumuose. Dar daugiau naudos balsavimas internetu gali atnešti organizuojant balsavimą Lietuvos piliečių esantiems užsienyje. Lietuvos piliečiams atsivertų naujas būdas palaikyti glaudžius ryšius su valstybe, įgyvendinti prigimtinę teisę ir priimti atsakomybę dėl Lietuvos valdžios institucijų sudarymo. Tam, kad rinkėjai galėtų balsuoti internetu, reikalingi pakeitimai ne tik galiojančiuose teisės aktuose, dar labiau reikia suvokimo, kaip veikia moderniosios technologijos, kokias galimybės suteikia ir kokius pavojus kelia. Pažymėtina, jog balsavimas internetu nepanaikintų įprasto balsavimo rinkimų apylinkėse, nes jo tikslas sudaryti galimybę balsuoti tiems, kurie rinkimų dieną negali atvykti į rinkimų apylinkės balsuoti. Balsavimas internetu galėtų būti panašus į balsavimą paštu. Vietoje vokų ir technologijos rinkėjų balsui priimti ir perduoti vyriausiai rinkimų komisijai būtų naudojama saugi informacinė sistema, kurios pagalba balsai būtų šifruoti ir vėliau iššifruojami vyriausioje rinkimų komisijoje, naudojant saugumo raktą, užtikrinantį balsavimo paslapties išsaugojimą, užkirtant kelią bet kam nustatyti, kaip balsavo konkretus rinkėjas. Įteisinus elektroninį balsavimą piliečiams būtų sudarytos patogesnės galimybės dalyvauti rinkimuose ir referendumuose, sumažėtų prielaidos rinkėjų balsų papirkinėjimui, būtų skatinamas informacinių technologijų naudojimas. Balsavimas taptų prieinamesnis, paprastesnis, o tai turėtų skatinti rinkėjus aktyviau dalyvauti rinkimuose ir referendumuose. Net didžiausias laukiantis iššūkis įteisinus balsavimą internetu, saugios ir elektroninio balsavimo informacinės sistemos sukūrimas, leidžiančios piliečiams jaustis saugiai ir užtikrintai, kad sąžiningai turėjo galimybę pareikšti savo valią, kad ši valia patikimai užskaityta rinkimų rezultatuose. Šiuolaikinės technologijos, kaip rodo mūsų kaiminės Estijos pavyzdys, yra pakankamos, kad užkirstų kelią galimiems hakerių įsilaužimams, kuris saugotų balsavimo paslaptį. Nuoširdžiausiai linkiu kuo atviresnių ir išsamesnių diskusijų, pagarbiai pirmininkas Zenonas Vaikauskas. Dėkui. Tai aš gal trumpai supažindinsiu čia šios diskusijos eigą. Tai pirmiausia, gal pabandysim paanalizuoti tuos argumentus, ar tikrai internetinis balsavimas yra saugesnis, ar elektroninė demokratija yra tik balsavimas internetu, yra kitos svarbesnės sritys, kaip bendras dalyvavimas įvairiaus sprendimų priėmime, dokumentų viešinimas įvairių. Ir paskutinį pusvalandį pabandysim galbūt panagrinėti, ar anonimiškumas apskritai yra svarbu. Tai prašysiu gal prisistatyti trumpai mūsų šio vakaro svečius. Tai pirmiausiai Emilis Dambauskas, kuris ne vieną kartą jau Lietuvoje kalbėjo šią temą ir plačiau gal apie tai, ką veikia, pasakys pats. Tada Tomas Girdzijauskas iš organizacijos Aš Lietuvai, kuri renka įvairias idėjas, bandant modeliuoti Lietuvos ateitį, jos problemas. Ir kartu pabandysim tada
galbūt atsakyti tuos klausimus. Tai ir vėl tada padaryti įžangą. Aš esu Emilis Dambauskas, esu programuotojas, programuoju jau seniai, tai mano profesija ir panašiai. Ir tiesiog, kai prieš 4 metus pastebėjau, kad Seimas patvirtino balsavimo internetu koncepciją, labai susidomėjau ir susirūpinau dėl to, kad iš to, ką aš skaitydavau naujienose užsienyje, elektroninis balsavimas man neatrodė kažkokia demokratijos išraiška, o kaip tik daugiau klausimų ir bėdų keliantis dalykas. Tada pradėjau domėtis ir pradėjau aktyviai reikšti savo nuomonę, kad reikėtų labiau paanalizuoti ir galbūt neskubėti ir pasižiūrėti, kas vyksta kitose šalyse. Na ir tiesiog įsivėliau visą tą diskusiją Lietuvoje, dalyvavau ir žiniasklaidoje, ir konferencijose, diskusijose viešose ir panašiai. Ir na, tiesiog paskutiniu metu, kad visą tą informaciją, kurią domėdamasis surinkau ir kiti žmonės surinko, mes įkūrėm svetainę balsavimas.lt, kurioje na, tiesiog pasistengėm surinkti nuorodas ir argumentus, kurie mums atrodo protingai daug. Ir įkūrėm Facebooko grupę internetiniam balsavimui, ne. Tai va, tai tiesiog gal prie to pačio dalyvauju dar aktyviai visokiai visuomeniniai veikloje, kurie irgi susijusi su informaciniam technologijom ir elektroninė demokratija. Aš tai į Londoną irgi atvažiavau ne čia specialiai, o tiesiog prie to pačio konferencijoje dalyvavau Open Data vadinasi, nes Lietuvoje su kolegom čia, kurie nebūtinai pritarė mano nuomonei. Tais klausimais kuriam visokias svetaines, kurios naudingos būtų pilietiniai visuomeniai Lietuvoje. Gal trumpai galėtų paminėti? Na, tiesiog svetainės, ką veikia valdžia, tai parašyk jiems ir panašiai. Bet aš tas veiklas stengiuosi laikyti, kaip pasakyti, atskirtas, nepagalvokit, kad čia yra pozicija irgi tų kolegų, nes klausimas yra, kaip pasakyti, na, ypač Lietuvoje, ten jau pasidaro vos nepartiniai dalykai ir kartais visai nereikalo. Man tai atrodo, tie faktai, kad dalyvauja toj srityje, yra labai svarbus dėl kelių priežasčių. Viena, kad pakankamai duomenų yra leidžiančių spręsti apie įvairius pavojus toj srityje. Iš kitos pusės, kad ne tik grupė su priežodžiu nekuri, bet ir daugelį pozityvių dalykų, kurie leidžia įgyvendinti panaudotas informacinių technologijų priemonės politikos įrankiams kurti ir panašiai. Tai aš gal tada paprašysiu Tomą, kad trumpai papasakotų apie atlietą veiklą ir apskritai, kaip trumpai mato balsavimo galimybę Lietuvoje ir apskritai. Tai ačiū labai, kad pakvietėt mane dalyvauti. Ir trumpai apie save, aš esu Tomas Girdzijauskas, esu Seimo nario patarėjas ir aš Lietuvai organizacijos pilietinės idėjų talkos iniciatorius. Ir tai reiškia, aš esu dar lektorius, vedu seminarus, mokymus įmonėms ir visuomenė. Tai šiandien aš čia daugiau kaip visuomenės veikėjas dalyvauju. Ir pirmiausia, aš turiu pristatyti, kad pilietinė idėjų talka, kurios Lietuvoje šiuo metu veikia kelios analogiškos iniciatyvos. Mes su grupė žmonių pilietininkų padarėm keletą metų tokį apklausą tyrimą, rinkome piliečių siūlymus, pačius įvairiausius, labai skirtingus ir visiems sektoriam, visom Lietuvos problemom. Surinkome apie 4000 siūlymų, kurie mus labai nustebino įvairiais atžvilgiais. Ir pirmoje pozicijoje, mes panaudojame modernę reitingavimo, galime sakyti, balsavimo sistemą, dėl kompanijos sukurta. Ir mus nustebino tai, kad į pirmas dvi pozicijas piliečiai iškėlė, išreitingavo būtent atvirų dokumentų, atviros demokratijos, e-demokratijos, atviros vyriausybės ir tam tarpe netiesiogiai, bet elektroninio balsavimo tematika. Mums patiems tai buvo labai nelaukta. Ir mes patys pradėjome to domėtis kaip organizacija ir galų gale po metų darbo mes nenorim buvom priversti daryti šito klausimų konferenciją. Man buvo simpatijos ir antipatijos, mes privalėjom tą padaryti. Mes pradėjome konferenciją, kur buvo sukviesti
visi svarbiausi Lietuvos asmenys ir oficialūs ir neoficialūs, kurie susijęs su vyriausybės demokratijos temomis, ir ta konferencija tikrai buvo labai įdomi. Buvo iškelta visi aštriausi klausimai, visos skirtingos nuomonės, aš dabar negalėčiau trumpai reziumuoti, bet man pačiam stebint visą procesą, topteli galvą keletą idėjų, kad Lietuva galėtų netgi pati pasiūlyti mažiausiai vieną ar dvi konceptualiai naujas paslaugas, paslaugas, kurių iki šiol dar niekas nėra sukūręs. Mes irgi galėtume padaryti tam tikrą indėlį pasaulyje, žiūrint, kad ta tema yra stipriai išvystyta, reiškia, kai kuriuose pasaulio šalyse. Tai viena. Antras dalykas, tai yra tai, kad mano supratimu, aš galbūt vėliau apie tas temas išsiplėsiu, dar yra 3 punktai, kuriuos aš noriu pasakyti, tai yra tai, kad mano manymu šitą labai sudėtingą klausimą mes galime, reiškia, tam tikrais pjūviais ir kontekstais išnagrinėti ir pastatyti į, matydami platesnį šalies kontekstą ir pasaulio kontekstą, mes galim tą klausimą vis išspręsti. Aš manau, kad mes turim tam jau surinkti pakankamą bazę žinių. Tik reikia dirbti prie to klausimo rimtai. Ir aš turiu tam tikrų minčių. Toliau, mano supratimu, svarbiausia, turbūt klausimai tai būtų Lietuvos realijos, Lietuvos statusas šiuometinis ir atsižvelgti tai, kas pasaulyje šio klausimo šiuo metu yra padaryta, kur yra edge, reiškia, tai yra, sakykime, trečios ir net ketvirtos kartos demokratijos mechanizmai, kurie yra kuriami. Ir gale aš dar vėliau galbūt paminėsiu, reiškia, tam tikrą modelį, kuris galbūt išspręs šitą klausimą netgi be mūsų diskutavimo, tiesiog yra objektyvi priemonė, kuri leistų šitą klausimą labai paprastai tiesiai išspręsti. Pats jaučiuosi daugiau gal visuomenininkas, dėl to man rūpi šitą problemą ir ne tik iš visuomenės pusės, bet kadangi dirbu IT srity ir dalyvavau bent porą kartų rinkimų komisijai, vieną kartą Lietuvoje, kitą kartą čia. Domiuosi ateities technologijom ir man rūpi šie klausimai. Tai tiesą sakant, šiandien piliečiai.delfi.lt pasirodė ir vienas geriausių gal mano straipsnių apie balsavimas internetu saugu ar ne. Tai kviečiu paskaityti ir palikti savo atsiliepimą komentaruose, nuomonę irgi. Ir kartu su mumis yra Renata Retkutė, bendruomenės pirmininkė, kuri iš tikro dalyvavo vasarą ir dabar neseniai prieš mėnesį Pasaulio lietuvių bendruomenės valdybos ir Lietuvos Respublikos Seimo bendroje komisijoje, kurioje tiek praeitą kartą, tiek dabar sukūrė rezoliucijos, kuriomis kreipiamasi į vyriausybės atstovus, kad sudarytų galimybę balsuoti internetu išeiviams, bent jau paskutinė rezoliucija buvo išbandyti išeiviam. Galbūt kas nors dar norėtų prisistatyti ir pasakyti įžangai, o paskui tęsiant diskusiją. Taip, Paulius Gediminas, Paulius Gediminas. Aš čia bendrą tokią pastabėlę norėčiau, galbūt kiekvieno pakšto tokia replika pačioj pradžioj, kad turbūt visų mūsų susirinkusių šičia tikslas ne tik tai pasikalbėti ir vesti diskusiją, bet dar ir norėti, kad mes būtume kažkokį įnešam indėlį į šitos problemos sprendimą. Aš sakau problemos, aš manau, kad tai yra tikrai problema ir kad mes galėtumėm šio susirinkimo pabaigoje priimti kažkokią tai rezoliuciją, tai sprendimą, gal čia per garsiai pasakyti, bet mūsų nuomonė būtų labai malonu, kad nebūtų užfiksuota ir nepapultų viešoje erdvėje, kad mes galėtumėm ją toliau naudoti savo bendrą strategiją. Tai iš tikrųjų, klausimas jų pasiūlymų dėl rezoliucijos ar kokių kitų minčių, bet viena iš minčių galbūt būtų prašyti, kad tas klausimas apskritai būtų labiau panagrinėtas ar Pasaulio lietuvių bendruomenės komisijoje, kuri pasiūlė tą rezoliuciją, gal be didesnių svarstymų, be didesnių diskusijų iš įvairių pusių, nežinau, arba pačiam Seime, kad bandytų sudaryti komisiją, kuri